Sveiki, mėly bičiuliai. Štai ir atkeliavo į mūsų apylinkės niurusis rudenėlis su tamsa lietumi, pilkais nuogais medžiais ir pražliugusiais keliais. Beje, ar jums kada teko klampoti molingų kaimo vieškelių, pavyzdžiui, nuo autobusų stotelės iki tėvų ar senelių sodybos? Žinokit, tai labai įsimintinas jausmas, kai šlapias molis tarsi kimba prie batų, veliasi aplink kojas, neleidžia eiti, o vėliau pamėgink atgudrus, nuvalyk tą molį nuo batų ar kelnių. Tai dar viena žavi darganota rudens istorija. Profesoriu, kiekvienas metų laikas turi savo pliusus ir minusus, savo nepakartojimą džiaugsmą ir liūdesį. O šlapias lipnus rudas molis yra naudinga nuosėdinė uoliena. Žmonių gyvenime labai daug kur naudojama. Apie tai pakalbėsime kiek vėliau. O dabar, kaip ir kiekvienoje laidoje, turiu priminti, kas nutiko privačiam sekliui Šermanui Olmsui paralelinėme senovės Vilniaus mieste ir jo apylinkėse. Taip pat sužinosite, kaip įvykiai klostėsi toliau. Seklys Šermanas Olmsas privalėjo surasti karūną, kurią 1429 metais būtų buvęs vainikuotas karaliumi Lietuvos didysis kunigaikštis Vytautas. Slibinas Baziliskas pažadėjo, jeigu bus surasta karūna, jis parodys vietą, kur yra paslėpti Vytauto palaikai, dingę po 17 amžiaus karo su maskvėnais. Baziliskas atskleidė paslaptį. Esą karūną pasiuntiniai iš Vokietijos paslėpė po vadinamojų piktuojų akmeniu. Jis saugojo karališkąją relikviją ir niekas niekada negalėjo išversti akmens iš savo vietos. Kas mėgino tai padaryti, tik sveikatą prarado ir nuostolių patyrė. Šermanas Olmsas surado piktąjį akmenį, o tam vargšeliui pasirodo ant galvos buvo užaugęs medelis, kuris suleido šaknis į akmens kūną ir dėl to šis baisiai kankinosi. Šermanas Olmsas nusprendė akmenį išgydyti, pasiskolino iš ūkininko sraigtasparnį, atskrido, pakibo akmenį virš galvos, virve su kabliu užkabino medelį, gerokai kelis kartus truktelėjo ir išrovė su šaknimis. Akmuo apsidžiaugė ir nuėjo savais keliais, o Šermanas Olmsas iš tiesų rado toje vietoje užkastą karūną. Va čia tai bent pasisekė. Net negaliu patikėti, kad viskas susiklostė taip sklandžiai. Ir piktąją akmenį suradau, ir Vytauto karūną iš po jo iškasiau. Matot, mėly bičiuliai, štai ji, Lietuvos didžiojo kunigaikščio Vytauto karūna. Taip ir likusi čia paslėpta, o didysis kunigaikštis taip ir netapo karaliumi. Na, jeigu Slibinas Baziliskas dėl karūnos ir piktojo akmens nesumelavo, gal dabar ir Vytauto amžinojo poilsio vietą parodys. Tik kad pavyktų laimingai pasiekti Vilnių, nes ir dabar po apylinkės įvairaus plauko plėšikai išlaistosi. Kad tik vėl neatsitiktų taip, kaip prieš Vytauto karūnaciją. Užpuls kokie niekšai ir vėl valdovas liks be karūnos. Nagi, nagi, ir kasgi čia dabar be leidimo mūsų keliu eina? Negerai, oi negerai. Nėra jokios pagarbos šiuo apylinkių šeimininkams. Matyt, vyrukas ieško bėdos. Atleiskit, ponai, aš bėdų neieškau. Jeigu čia privati nuosavybė, galiu eiti kitu keliu. Na ne, mielas bičiuli, už savo nusikaltimus turėsi atsakyti. Sumokė kelio mokestį ir baudą, kad kitą kartą žinotum, ką darai. Purti kišenės, ponuli, ir šitas auksinis papuošalas, kurį neši rankose, taip pat bus konfiskuotas. Nagi, duok šiandien viską, ką turi, arba sutratinsim tave iš pištalietų kulkomis, liksi kaip keurasamtis. Kas įvyko vėliau, žiūrėkite laidą toliau ir viską sužinosite. Tai va, mėly bičiuliai, kaip kad laidos pradžioje sakė profesorius Kalėdauskas, į mūsų apylinkės atkeliavo ruduo. Ir ne šiaip sau ruduo, o lapkričio mėno. Tamsus, drėgnas ir šaltas, kaip toje dainoje dainuojama.
Kamine pabudęs vėjas šaltus pelenus išpustys ir šlamės vidunėjas žilas lapkritys. Prie apleisto seno namo vaikšto girioje liūdesys. Lyg žibinta sena mano viltį užgesys vėjas. Iš ties, apgailėtinas metų laikas. Gerai jau gerai, tik nereikia čia mūsų jaunųjų laido žiūrovų varyti neviltį. Aš visai ne apie tai norėjau pakalbėti. Tu pats, Gustavėlis, sakei, kad kiekvienas metų laikas turi savus pliusus ir minusus. Kaip ir daugelis mūsų pančių daiktų, reiškinių, turi dvi medalio pusės. Pavyzdžiui, gyvatės nuodai gali nužudyti žmogų. Bet taip pat iš gyvatės nuodų gaminami vaistai nuo kraujospūdžio. Ugnis gali viską sudeginti, sunaikinti, bet taip pat sušildo, pamaitina, kai virš ugnelės gaminame maistą. Molis limpa prie batų, bet iš molio mes gaminame daug įvairių naudingų dalykų, kurie palengvina mūsų gyvenimą. Vat apie tai dabar aš jums ir papasakosiu. Molis sudarytas iš sutrūnijusių uolienų, todėl ir pats yra uoliena. Molio yra daug įvairių rūšių, bet išskirtinė jo savybė yra plastiškumas bei rišlumas. Molio dalelės pasižymi vidiniu sankabumu, paprasčiau tariant, gerai tarpusavyje sukimba. Sausas molis sugeria daug vandens, tuomet pasidaro plastiškas, iš jo galima formuoti, minkyti įvairius daiktus, o išdžiūvęs molio gaminys pasidaro kietas ir stiprus. Molio rūšis skirstomas pagal jo atsparumą karščiui. Didesnio nei 1580 karščio temperatūros nebijantis molis vadinamas atspariu ugniai. Mažesnė temperatūra pakeliantis moliai vadinami sunkiai besilydantis ir lengvai besilydantis. Grynas molis lydosi tik labai aukštoje, 1800 laipsnių karščio temperatūroje. Molis, kuriame yra priemaišų, geležies, kalcio, kalio, natrio junginių, lydosi žemesnėje temperatūroje. Dėl šių savybių molis nuo senų laikų plačiai naudojama statyboje, plytoms, čerpėms, kokliams gaminti. Sauso klimato šalyse ir šalyse, kuriuose trūksta medienos, molis naudojamas kaip pagrindinė statybinė medžiaga. Iš sumaišyto su šiaudais molio statomi namai. Net Lietuvoje, kurioje klimatas drėgnas, 19-20 amžiuose, kai kur klojimų, tvartų sienos buvo, kaip sakoma, drebiamos iš molio su priemaišomis. Taip pat nuo senų laikų iš molio buvo lipdomi ir degami puodai maisto produktams gaminti bei saugoti. Prieš 6000 metų žmonės iš molio nulipdydavo virvelę ir iš tos virvelės susukdavo puodą. Tai vadinasi virvelinė technika. Bet vėliau atsirado vadinamasis žiedžiamasis ratas, pagrindinis puodžiaus darbo įrankis. Legendose pasakojama, kad žiedžiamąjį ratą žmonėms dovanojo dievai. Yra ne Graikijoje, Kinijoje, žiedžiamasis ratas atsirado prieš 4000 metų, o Lietuvoje pradėtas naudoti 10 mūsų eros amžyje. Tai buvo svarbus išradimas palengvinęs puodžių darbą. Iš pradžių buvo sugalvotas rankinis ratas, kai aplink vertikalią ašį pritvirtintas apvalus diskas buvo sukamas viena ranka, o kita iš plonų molio juostelių formuojamas dirbinys. Vėliau patobulintas žiedžiamasis ratas buvo sukamas koja, o puodas formuojamas abiem rankom iš gerai išminkyto molio gabalo. Lietuvoje puodininkystė kaip amatas išsivystė 13 amžiuje, labiausiai Žemaitijoje. Puodininkystės centrai susikūrė tose vietose, kur buvo galima rasti tinkamo molio, pavyzdžiui, Kuršėnuose ir Viekšniuose. Lietuvoje iš molio dirbinių daugiausiai buvo paplitę indai maistui paruošti, saugoti produktams, iš molinių indų valgydavo paruoštus patiekalus.
tai puodinės, asočiai, buteliai, dubenis, puodukai, druskinės. Namus puošdavo vazonais gėlėms auginti, molinėmis žvakydėmis, o vaikai žaisdavo moliniais žaislais, lipdytais žirgeliais, raiteliais, avinukais, gaidžiukais. Dauguma molinių žaisliukų kartu buvo ir švilpukai. Buvo svarbu ne tik išorinis švilpuko grožis, bet ir iš jos sklindantis garsas. Abiejose švilpukų šonuose buvo išduriamos dvi arba keturios skylutės. Na, bet nulipdyti gaminius iš drėgno molio – tai tik pirma gamybos proceso dalis. Puodus, asočius ir kitus gaminius reikėdavo išdžiovinti, papuošti, glazūruoti ir išdegti krosnyje. Tik tuomet visi šie daiktai buvo tinkami naudoti. Tokie degti gaminiai iš molio ar kitų mineralinių, bet ne metalinių medžiagų vadinami keramika. Štai kokią naudą žmonėms davė molis. Tai indai, plytos, čerpės stogams dengti, vandentiekio vamzdžiai, krosnis. Keraminėmis detalėmis seniau ir dabar puošiama pastatų išorė. 15-16 amžiuje Lietuvoje paplito dekoratyviniai židinių ir krosnių kokliai, papuošti įspaustais giminės herbais, gamtos vaizdais, medžioklės, mitologinių istorijų scenomis. Ir štai mįslė, kas yra žiemą brolis, o vasarą tik molis. Tai krosnis iš molio, kurią labiausiai vertiname žiemą. Ji, kaip brolis, gelbsti mus nuo šalčio, o vasarą jos svarbą pamirštame ir vadiname tiesiog moliu. O jūs dabar jau žinote, kiek daug visko neturėtume, jei nebūtų šios plastiškos nuosėdinės uolienos, kuri, žinoma, šiek tiek erzina, kai rudenį keliaujame šlapiu molingu keliu, o molis įkyriai kabinasi ir prie ratų, ir prie batų. Nepaprasti seklio Šermano Olmso nuotykiai tęsiasi toliau. O, ką aš matau? Juk tai plėšiko Rickaus draugeliai. Mickus ir Tickus, brolyčiai, juk jūs manęs nepamiršot? Pamenat, kas nutiko prieš savaitę, kai mėginot mane pakelti ir išsikasti karaliaus karūną? Kad tave kur, broli, juk tai piktasis akmuo. Tai jūs, ponuliai, abu kartu vaikštot? Reikia iš kartaip sakyti, kad jūs, draugai, mes, ponė Akmenė, nieko nenorime. Tik paklausėme šito keleivio, ar jam nesunku karūną nešti, norėjome padėti. Ponė Akmenė, tik nereikia daryti taip, kaip praėjusi kartą. Mes su broliu ir taip vos krūtam. Šonai nuo tamstos akmeninių kojų bei rankų iki šiol neatsigauna. Gal šį kartą išsiskirstikime taikiai. Mes eisime savo keliu, o jūs savo... Ne, broliai Mickau ir Tickau, šį kartą jūsų savo akmeninėmis kojomis bei rankomis sulaukti neketinu. Aš noriu jums padėti, juk sunki plėšikų dalia, ar ne? Šitaip elgtis privertė nepakeliamas gyvenimas. Matot, mano rankoje akmuo, tvirtas granitas. Aš jums nuskinsiu auksinę žvaigždę nuo dangaus skliauto. Auksinė žvaigždės didelės ir labai brangios, parduosite turguje ir nebereikės ieškoti duonos kasnio, kasdieninio plėšikaujant, grobiant svetimą gerą. Žiūrėkit, mėsiu akmenį į dangų, nutrenksiu auksinę žvaigždę nuo dangaus skliauto, kaip prinokusi obolį. Nagi, tik vins... Oi, atleiskite, šitą negalėjau numatyti. Ponė Omsai, man rodos, aš akmeniu pataikiau į skraidančią lėkštę. Ateiviu iš kitų planetų kosminį laivą. Labai nemalonus incidentas. Ką apie mus pagalvos kiti begalinės visatos gyventojai? Ponai, gal galėtume jums padėti? Jūs taip smarkiai trenkėtės į žemę, kas atsitiko? Gal variklis užgeso? Ne variklis. Tiesiog susidūrėme su meteoritu. Kosmose mums taip dažnai atsitinka. Tikiuosi, krisdami nieko neužgavome. Atleiskit už nepatogumus, bet mes jums leidus skrisime toliau. Pone Omsai, aš jūs palydėsiu iki Vilniaus. Be manęs jūs ir valdovo karūną prarasite ir pats prapulsite. Matote, kas darosi mūsų apylinkėse? Aplink vien tik pavojai. Taip, brangiai.
Pasaulyje yra daug dalykų, į kuriuos, priklausomai nuo aplinkybių, mes žiūrime teigiamai arba neigiamai. Štai pavyzdžiui, lietus, drėgmė, šalta rudenį mums pozityvių emocijų nesuteikia. Legendinis potvinis arba tvanas vos nepaskandino žmonijos, tik nuojus su savo laivu visus išgelbėjo. Bet pagalvokime, kas būtų žemėje be vandens? Ogi nieko, be vandens negali egzistuoti gyvybė. Štai tau ir kita medalio pusė. Va, štai šitai po truputėlį, tyrinėdami įvairių dalykų, reiškinių teigiamas ir neigiamas pusės, prisiminime legendinį nojų, kuris pasaulinio tvano metu laivu plaukiojo po neprėpiamą vandenyną. Ir dabar jau atėjo metas parodyti vieną iš daugelio reportažų apie laivybą. Tuos reportažus aš nufilmavau vasarą, kai lankiausi Lietuvos jūrų muziejuje Klaipėdoje. O laidos pabaigoje, kaip visuomet, susitiksime virtuvėlėje kulinarinių pamokėlių skirelyje. Daugelį metų smėlių pustomos Kuršių nerijos gyventojų pagrindinis pragyvenimo šaltinis buvo žvejyba. Be to, marių vandenis buvo patogiausias susisiekimo kelias tarp trijų krantų. Tad be laivo, kaip šiais laikais be automobilio, neišsiversi. Kurėnas Ziudvienas, plaukiantis Lietuvos jūrų muziejaus eksponatas, tradicinės Kuršių marių plokščia dugnė žvejų burvaltės replika. Burvaltės korpusui pagaminti naudoti natūraliai išlinkę ąžuolų kamienai. Dugnas surinktas iš mirkytų pušies tašų, bortai iš džiovintų ąžuolo lentų. Burvaltės detalės tarpusavyje sujungtos kalvio darbo vinimis ir apkaustais. Bortai impregnuoti iš pušų kelmų išvaryta natūralia derva. Pavadinimas Ziudvienas rodo, kad tai pirmasis kurėnas pastatytas Kopgalio Ziuderšpricė kaime. Kurėnas – bendrinis Kuršių marių burvalčių pavadinimas. Žvejų valtis vadintos pagal naudotų tinklų tipą. Burvaltėmis ne tik žvejota. Buvo parsiplukdama šieno gyvuliams iš Nemuno deltos į Neriją, plaukiama į svečius, į turgų ir bažnyčią, gabenamas paštas. Laivas anuomet buvo neatsiejama gyvenimo dalis ir kainavo panašiai kiek namas. Ar žinote, kodėl kurėnų stiebus puošia vėtrungės? Vėtrungės stiebė ne dėl grožio. 1844 metais valdžios įsakymu kiekvienos burvaltės savininkas privalėjo ant stiebo kelti 2 pėdų ilgio ir 1 pėdos pločio vėliavą. Vėliavos spalvų deriniai ir nesudėtingos geometrinės formos piešiniai buvo nustatyti konkrečiai kiekvienai gyvenvietei pagal vietovių ženklus. Spalvos buvo parinktos kontrastingos, kad kaimo ženklas gerai matytųsi iš tolo. Kuršių nerijai – juoda ir balta, rytinė marių krantui – balta ir raudona, pietiniam – mėlyna ir geltona. Vėtrungėse vaizduojami mūsų supančios aplinkos elementai – pastatai, medžiai, gyvuliai, religiniai simboliai, gamtos stichijų ženklai – mėnulis, saulė, žvaigždės. Iki pat antrojo pasaulinio karo žvejota išskirtinai burvaltėmis. 20 amžiaus antroje pusėje Kuršių mariose paplitus motoriniams žvejybiniams botams senosios burvaltės greitai išnyko. Nepaprasti seklio Šermano Olmso nuotykiai tęsiasi toliau. Na, brolau, tu gyvas? Gyvas, brolau, tik galva truputėlį skauda. Manau, kad jau gana mums tų plėšikavimų. Kitą kartą viskas gali baigtis daug blogiau. Tu teisus, tik aš pajudėti negaliu. Kaip reikiant sulindome į žemę. Jeigu kas mus ištrauktų, eičiau į varguolių ligoninę dirbti, sanitaru, už dyką.
Ei, jūs ten apačioje, aš viską mačiau. Nepasisekė, ar ne? Čiupkite inkarą, pamėginsime išgelbėti jūsų niekam nereikalingas sielas. Ačiū, gerasi žmogau. Trauk, jie gali, mes jau pasirengę. Ir ko tik nepamatysi, tupėdamas ant ąžuolo šakos. Net pavydu, koks įdomus kai kurių žmonių gyvenimas. Nepaprasti privataus seklio Šermano Holmso nuotykiai senovės Vilniaus mieste dar nesibaigė. Istorijos tęsinį pamatysite kitoje Gustavo enciklopedijos laidoje. Mėly bičiuliai, aš gana dažnai ryte, kai skubukai nėra laiko, pusryčiams pasigaminu šiltą patiekaliuką. Tiesiog išsikepu kiaušinienę arba omletą. Bet žinokit, kiaušinienių ir omletų gamybos būdų yra labai daug. Ir štai šiandien aš jūs pamokinsiu, kaip išsikepti pagerintą omletą su grūdėta varške. Mums reikės 5 kiaušinių, 250 gramų grūdėtos varškės, žiupsnelio druskos pasūdyti omletui ir prie omleto bus labai gardu valgyti šviežius pomidorus su žiupsneliu petražoliu. Dabar iš tai šį dubenį įmušiu 5 kiaušinius, pasūdysiu ir viską gerai išplaksiu. Pasūdom truputėlį druskos. Viską gerai išplakam. Kiaušinius gerai išplakiau. Sudėsiu grūdėtą varškę ir viską atsargiai išmaišysiu. Omleto mišinys paruoštas, jau galiu įpilti į keptuvę, kurioje įkaito šlakelis aliejaus. Kepsime omletą ant silpnos ugnelės. Uždengsime dangtį. Laukiam. Čia įdomus pats kepimo procesas. O, pažiūrėkit, kas ten vyksta. Atidengsiu dangtį. Jūs matot? Uždengsiu. Oho! Va čia tai bent bus gardi kiaušinienė. Na, dar porą minučių ir galėsime ragauti. Trumpą pertraukėlę. Tai va, mėly bičiuliai, pagerintas omletas su grūdėta varške jau iškepė. Aš atspjoviau gabalėlį, įsidėjau lėkštę, papuošiau omletą pomidoro skiltelę, petražolės lapeliu. Žinokit, pomidoras, šviežias pomidoras prie omleto, oi, kaip tinka, kaip dera. Ir omletas su grūdėta varške, tai jums ne šiaip sau paprastas omletas. Jūs to jau pamatysite, kai aš paragausiu. Būtinai pomidoriuko. Varškė, kiaušinis, omletas, viskas labai dera. Pomidoriukas. Šiltas pusrytėlis, greitai pagaminamas. Gal suvalgyti ir skubėti ten mokyklą, dar ten mokyklą. Eli žiūrovai, ši laida jau baigėsi. Ačiū, kad šį pusvalandį buvote kartu su Gustavo enciklopedija. O visas programas vaikams bet kada galite pasižiūrėti internete adresu lrt.lt/vaikams. Susitiksime lygiai po savaitės kitą sekmadienį 10 val. Ryto per LRT televiziją. Iki pasimatymo!